visas prabas. Tavo kūnas, tavo kapas, ragas, jų metu uždaryta. Kaip ausinų kebytas, naktis malgarytas. Dar viena bando vytis, tad uždarų langus lentom. Užkalus rankos, girčiu, peilis spaudžia rankos. Arti jaučiu, nebėra paslapčių. Prieš save nepaslėpminčių, tarp atliekančių repo mažai. Aukštumas pasiekiančių, nesuskaičiuot, nusidriekiančių, ilių pritviečiančių, ryškiau nei saulė šviečiančių. Jas tumčių lėčių tarp milijonų praeičių ir dabarčių, ateitim gyvenkvečių. Aš velnės ant tavo pečių, galiu būt paprastu, galiu paranormaliu.